Labas vakaras, reporterio laida eteryje kviečiame žiūrėti. Kaunas šiandien gyveno įtampą. Šimtai savanorių, pareigūnai su šunimis, dronais ir termovizoriais visą parą ieškojo 9-metės Agotos tarp versijų ir baugiausios. Nedelsiant pasidalintų vaizdo įrašų su pareigūnais. Ūkininkai degė laužus ir nešė reikalavimus valdžiai, tačiau nerado sutarimo nei tarpusavyje. Jeigu tu nori pristatyti kaip aktorius, tai prašau, statykis, bet mes esam lygiai tokie pat ūkininkai. Vilniaus gyvūnų prieglaudoje nuo šiol pagerintos sąlygos ir siūlymas senjorams. Tai yra abiem pusėm labai labai palankė situacija. Paskelbta tarptautinė Kaune dingusios 9-metės Agotos paieška. Šimtai savanorių, instruktuoti pareigūnų, dalyvavo paieškoje Kauno mieste. Paieškos spindulys didinamas. Tyriamos visos versijos. Viena jų mergaitė vakar galėjo būti pagrobta autobusų stotelėje Chemijos gatvėje. Neva apie tai pasakoja ir moteris, kuri girdėjo vaiko šauksmą.